Šiandien dar kuriamą meninės dokumentikos filmą apie Lietuvos etnokultūrą Seme pristato jo režisierius Ernestas Samsonas. Sveiki, man labai malonu pristatyti mūsų pirmąjį pilnametražį dokumentinį filmą Seme, kuriame paliečiame etnografijos, religijos, amatų temas. Jas vienyje noras išsaugoti tradicijas, jas puoselėti. Ir užduodame žiūrovams ir tuo pačiu ir savo klausimą, kas bus, kai neliks tokių tiesėjų, tų tradicijų, kaip mūsų filmo herojai Tadas Šidiškis, Jonas Trinkūnas ir Algirdas Verseckas. Prie filmo galite prisidėti ir labai kviečiame bent dviem būdais. Pirmasis yra parašyti, pasidalinti nuomonę komentarais, informaciją apie filmą, o kitas, jeigu nuspręsite pasidalinti vieną kitą monetą, visą informaciją galite rasti mūsų filmo puslapyje seme.lt su dviem M. Iki susitikimo premjeroje. Tai yra bendruomeninė šventė. Apskritai mūsų ta tradicija, mūsų protėvių lietuviška tradicija yra bendruomeninė Yeah.